Audrius Norkus rašo, dėl ko geros širdies žmonės viską praranda. Matot, labai toks keistas apibūdinimas, kas yra geras žmogus. Audriui geras žmogus, pažiūrėkite, yra, man geras žmogus Ilonas Maskas, Steve Jobsas, bet pažiūrėkite tiem niekšai, išnaudotojai, kam tik reikia daug visko. Ir taip toliau. Ir konfliktas, ne, kas yra geras žmogus? Kas yra geras žmogus? Tai va, jeigu mes susitarsim, koks yra tas geras žmogus, tai yra kas? Neužmušė žmogaus, šuns, gyvūno, katės, pelės, musės. Tai užmušė, vaikščiojo, primindė. Kas yra gera? Dzenbudizme, ne, eina šloja per save, tą kelią, kad nedaug dievė, kažkoks vabaliukas, neužmintęs, gal tas vabaliukas, praeitame gyvenime buvo jo mama. Kitur negalima nieko žudyti, valgyti kryžius ir žolės. Audriu, tu tik pats savo atsakyk, kas yra geras žmogus. Nes čia yra, vat, geras žmogus, sėdžiu, nieko nedarau, nekuriu, savęs nemyliu ir man nesiseka, išmeti iš darbo. Tai tu neniši naudos jokios. Ir tu galvosi, aha, matai, manęs nemyli, ir visiems reikia naudos iš manęs, visiems reikia kažko iš manęs. Taip. O ką mes čia atėjom? Atparašykit man, ko mes čia atėjom, o ką mes čia atėjom? Nerašykite džiaugtis gyvenimu, čia eikite tada gongais mušti, ar ten, nežinau, būgnais. Rimtai. Ar jūs panašu, kad čia džiaugtis įmanoma? Kad džiaugtis ir gyventi ir gauti, ką nori iš gyvenimo, pasirūpinti savo šeimą, valgyti skanų maistą, turėti puikų kūną, turėti gražius namus, reikia labai daug padaryti dėl kitų žmonių, kitų žmonių. O žmogus galvoja, jeigu aš nieko nedarysiu, aš būsiu geras. Ašgi nieko blogo nedarau, kodėl man nesiseka. Todėl, kad esi mamičiukas. Nes mama taip augino, tu geras, aš tave myliu, vaim blinelį, vaim ledus. Ir jis sako, o man reikia būti geru. O jeigu auklėtų tėtis, normalus tėtis, jis auklėtų lyderį, kovotoją, karį, kuris sako, aš nueinu ir paimu, ką noriu. O nelaukiu, kada man duos. Paimu tai ne prievarta. Yra kiti, kas prievarta mokina. Apiplėšti, apvogti, apgauti, taip toliau. Bet iš esmės paimo, kaip paimti? Noriu Ferrario. Kaip paimti? 300 tūkstančių dolerių. Ok, kaip jos kur? Užsidirbti. Pavogti, pasiskolinti, paimti kreditą ir užsidirbti. Variantų, ne visokių. Bet imam užsidirbti. Kaip užsidirbti? Verslas, karjera. Įvairius dalykai, bet ką pasirinkti. Todėl aš nesuprantu to sąvokos geras žmogus. Nesuprantu. Man kuo daugiau neša žmonėms naudos, kuo daugiau padaro kitų žmonių laimingais, kuo daugiau žmonėms duoda to, ko jie nori, tuo jis geresnis žmogus. Man tai paudariau Norkau, man yra taip. Čia klausimas man buvo užduotas. Ir aš sakau, man tai. Nepropaguoju, kad tai vienintelė tiesa, bet man yra taip. Viskas kita man neblogas žmogus, ne, bet tingus, nepasitikė savim, nemyli savęs, nerealizuotas, trūksta žinių. Yra įvairių kriterijų, bet jokių būdų jis negeras. Jokių būdų. Kaip geras. Man nekaip negaliu savai, atitikinti, paimti tokį rakursą, kad gal vat geras. Koks tai kunigėlis ten bažnyčiai, jį tikrai nieko neturi. Arba Dalai Lama, ne, turi miliardinį fondą, skraido su nuosavu lėktuvu, viskas pas jį gerai, nes negali didelis žmogus, kuris neša naudą miliardam, visi žino, kas yra Dalai Lama, neturėti finansų ar dar kažko. Negali. Tokia visa ta. Todėl nori turėti, nešk naudą, neši naudą, turėsi. Ir tai yra logiškai. Ir aš darydavau tos įskaičiavimus analizę, atėjo žmogus ir sako, va, man nesiseka, sakau, kiek tų žmonių padara laimingų, klientų, ten, draugų, nežinau, bet ko, 5 į mėnesį, uždirbiu 300 eurų, tai. Ateina kitas, sako, pas mane ten 1000 klientų kas mėnesį ką nors perka, ten, nežinau, parduotuviai, bare, restorane, sakau, tu ten uždirbi 15 tūkstančių, tu jo. Bet pasaulis labai paprastas. Nežinau, kas su mumis pasidarė, kur mus įdėgė tai komunizmo laikais, socializmo laikais, tom visom propagandom, Karlas Marsas, dar kažkas, kas užpudrino smegenis, kad mums šiaip, kad mes faini, ar mes turim diplomą, mums turėtų duoti už tai, kad mes tiesiog, ašgi žmogus sako, ką, aš girdėjusiu žmonių, sako, ašgi žmogus, tai ką, aš negaliu gerai gyventi, gali, tai bet tau nieko nedarant, tai visi ir svajoja apie komunizmą, tu nieko nedarai,
Bet tu viską turi. Nu suprant, koks tai nerealu. O kaip žmonėm tokiu sugalvojo, kaip tikėjo, atėjai į parduotuvę, rinkėsi, ką nori. A tai kas ten padarys, kas dirbs, kas vergai iš Afrikos, kas? Ne, o tai reikia tokiu rakursu sumąstyti.